Šiaip esate viena iš tų LKL komandų, kuri esate tokia triukšmingesnė visoje Lietuvoje. Ir be abejo, Žydrūno spaudos konferencijos yra turbūt vienas įdomiausių LKL. Tada Eimantas yra labai vienas iš tų retų vadovų. Kuo aš ten įdomus? O, gerai, laba diena. Labai Palaukit, čia pažįstamų žmonių matau. kažkas ne to įvyko. Kaip čia gavosi dabar, tai Visada sveiki. norėjau pasilabinti su gerbiamu Linkevičium. Nu, sveiki, sveiki. Aš žinau, kol čia papuoliau, mane prašė prisijungti, bet gal net tą nurodą davė. Apie Utenos Juventus komandą šnekam, tai jeigu turit kažkokių pastebėjimų, tai... Utenos Juventus komanda, malonu. Nu, tai kad labai atrodo įspūdingai. Galiu pasakyti tik tai gerų žodžių paminėti. Su malonumu stebim. Ir linkim sėkmės. Reikia medalių šiandien. Ir jums taip pat gerų minčių turit gyvenime. Netikėta. Tai ką, aš tada išsijungsiu, kad jums čia negadinti pokalbio. Nieko, bet buvo smagus pasijungimas. Ačiū jums. Geras, geras. Viso. Dėkui. O dabar kažkaip grįžkim prie Eimanto turbūt, ar ne? Sorry, jo, jam tiesiog refreshing turbūt reikia. Nesuprantu, nes šiaip neturėtų užleisti vien. Sveikas, Eimantai. Sveikas, Eimantai. Man patrigė kažkodėl. Tu praleidai geriausią podcast'o dalį. Jo. Žinai, kas pasijungė, nepatikėsi. Linkevičius. Žinai, užsienio reikalų ministras buvęs.